Labas vakaras, eterė laida Lietuva tiesiogiai. Pusė metų, kai dirba Sauliaus Skvernelio vyriausybė. Kaip sekasi ministrų kabinetui ir jo vadovui? Kalbėsime šiandien laidoje su politologu Vytauto didžiojo universiteto dėstytoju Lauru Bieliniu. Labas vakaras. Labas vakaras. Taip pat studijoje Žilvinas Šilėnas, Laisvosios rinkos instituto prezidentas. Sveiki. Gerą vakarą. Taigi vos pusę metų darbo ir labai stipriai krentantis tiek vyriausybės, tiek valstiečių žaliųjų sąjungos, taip pat ir paties premjero reitingai. Pone Bielini, kaip jūs tai aiškinat? Na, kaip aiškinti? Reiškia, visuomenė mato, kad tai, ką daro politikai ir tai, ką daro vyriausybė, netitinka jų interesų, yra prieš jų interesus, na, arba paprasčiausiai nesupranta, ką daro. Ir tai natūralu neiššaukia jokių simpatijų. Bet, tarkim, Sauliaus Skvernelio konkrečiai reitingas. Jūsų manimu, premjeras pradėtas nepalankiai vertinti kaip asmuo, ar visgi kaip vyriausybės vadovas, ar kaip valstiečių ir žaliųjų sąjungos atstovas? Na, sunku spręsti, nes iš tikrųjų taip atskirti vieną nuo kito šitos tris pozicijas nėra taip paprasta. Mhm. Viena vertus, valstiečių žaliųjų sąjungos viduryje, jie na, šiek tiek tarsi ir konfliktuoja, tai. Bent jau tai yra pažymėta, kad jie tarpusavyje ne visur sutarė. Ir tai nu, turėtų jį išskirti. Bet kaip vyriausybės vadovas, jis atstovauja koalicijos suformuotą programą ir dirba tos programos rėmose. Taip kad jisai nėra prieš pastatytas jiems. Na, ir kaip asmo jisai nedeklaruoja savo kažkokio išskirtinumo. Kaip asmo jis irgi save sieja su partija, nors, aišku, savaime jam patinka, kur greičiausiai, na, būti tokiu atrodyti šiek tiek nepriklausomu. Mhm. Arba, na, galičiu elgtis laisviau negu kiti, galbūt. Bet iš tikrųjų atskirti nereikia. Todėl ir reitingo kritimas, manyčiau, sėtinas ir su vyriausybės veikla, ir su parlamentinė veikla, jo frakcijos. Ir jo paties veiksmai taip pat, matyt, padarė tam tikrą indėlį. O kokie konkrečiai jūsų manimo Sauliaus Skvernelio pareiškimai, veiksmai, ar ten darbai galėjo turėti didžiausią įtaką? Na, tiesą sakant, na, man asmeniškai per pusę metų susidėjo toksai vaizdas. Taip, jisai gana įspūdingai kalba, sugeba... Visai kitokia retorika. Taip, sugeba gana taip kandžiai kartais atsakyti taip. Ir efektingai tai atrodo. Bet, na, žinot, vien tik tuo negyvensi. Turi savo kalbas paremti veiksmais. Tavo veiksmų pasekoje turi būti aiškus visiems matomi ir suprantami rezultatai. To nėra. Tai yra, mes matome ir toliau jisai kalba, ir toliau atrodo kandžiai, bet vis dėlto mes laukime realių rezultatų savo. Mes kaip visuomenė, mes kaip valstybė, o šitie rezultatai kažkur į prošalį. Nėra jų. Pone Šilėnai, jeigu žiūrėtume į kitą medalio pusę, taip šita vyriausybė dirba keistomis sąlygomis, turbūt pats tinkamiausias žodis būtų apibūdinti situaciją. Bet tai yra vyriausybė, kuri per pusmetį drįso imtis tiek daug sisteminių reformų. Galbūt tai ir yra... Ypatingai jautriose srityse, čia apie tai kalba. Galbūt tai ir yra priežastis, kad tie reitingai pradėjo važiuoti žemyn. Tiesiog užkabino tas sritis, kurių anksčiau niekas nelietė. Aš manau, kad ši vyriausybė yra įkaitų vyriausybė. Mhm. Arba kitaip tariant, jie praktiškai visi, gal išskyrus sveikatos ministrą, dirba tokių pusiau įkaitų sąlygomis, kur galima klausti, ar tai, ką jie siūlo, ar tarkim tos reformos, kur jie siūlo, ar netgi kaip jie siūlo tas reformas įgyvendinti, ar tai yra jūsų galvota, ar tiesiog jiems yra liepta tai daryti. Ir lygiai taip pat reformos, kurios yra sustabdytos, ar jie patys jie sustabdė, ar vėlgi jiems liepia. Na, ir galima daugybę dalykų pažiūrėti, ar ne? Galima turbūt paklausti, kiek vat, švietimo ministrė yra šitos švietimo reformos autorė. Galim taip pat paklausti, tarkime, urėdijų reikalas yra sustojęs, ar ne? Ar tai sustabdė pats ministras, ar galų gale sustojo dėl to, kad Seimas sako, ar ne, mes šito reikalo nesutarsim. Ir pažiūrėkim, praktiškai visos tie užgrėbimai, kuriais jie daro, visi praktiškai yra sustoję. Finansų... Išskyrus alkoholio visus tai, reikalus. Ir sako, išskyrus ten, kur, vadinkime, ministro nuomonė sutampa, matyt, su Seimo vieno iš komiteto lyderių nuomonė, ten dalykai gali važiuoti. Ten, kur sutarimo nėra, ar dar kur nėra pritarimo iš opozicijos, ten yra štilis. Tarkime, na, gerai, finansų reforma. Sutarkime, kad nevadinkime jos reformą ir dėl to prie jos nesiginčykime. Tai realiai yra... neapmokestinamo pajamų dydžio pakelimo planas.
vadinkime tai, jame yra. Visos žadėtos ypatingosios lengvatos, na, iš esmės jas lieka, tik tais viešbučiai bus nuskausminti, kažkokių tai radikalių dalykų nėra, nebūtinai blogai, kad jų nėra, bet tai yra tiesiog planas. Lygiai taip pat buvo žadėta, kaip bus susitvarkyta su valdiškomis įmonėmis, su valdišku turtu. Puiku, pareiškimai geri, tiek pritariu, bet vieną dieną premjeras kritikuoja valstybės ir savivaldybės už neaukiškumą ir, tarkime, kritikuoja, kad dar 27-ais nepriklausomybės metais mes turime valdiškų buitinio aptarnavimo įmonių. Ta pačia diena arba šią savaitę, na, Seimas, galų galę Seimas tvirtins, vėlgi leis savivaldybėms tas būtinio aptarnavimo įmonės teikti. Tai mano galva, pagal tai, kokiomis sąlygomis vyriausybei tenka dirbti, būtent pagal šitą įkaitų situaciją, tai dirba dar visai pusėtinai. Gerai, galbūt buvo klaida pasivadinti profesionalų vyriausybę, jeigu ieškotume priežasčių, nes lyg tai tai buvo pateikima kaip kažkokia panacėja nuo visų problemų ir galbūt tai ir buvo esminis dalykas, dėl ko vat štai dabar neįgyvendina tam tikrų lūkesčių, mokama tais visuomenės pasitikėjimo balsais. Na, čia kaip yra kaip nekilnojamo turto burbulas, ar ne? Kai sakome, kyla kainos dėl kažkodėl. Tiesiog kyla, nes žmonės galvoja, kad jos kils ir staiga burbulas sprogsta. Na, tai panašiai yra ir turbūt ir su reitingu. Visi tiek šita profesionalų vyriausybė, turbūt tie premjeras, tiek žalieji gavo didžiulį pasitikėjimo kreditą. Atsiminkime pačioje pradžioje, sakė, tikrai žmonės paimsim ir padarysim ir žmonės tikėjo, kaip ir labai dažnai tiki. Dabar po truputį tas kreditas yra išvaistytas ir kadangi niekas radikaliai nepasikeitė, žmonės sako, kur tie pokyčiai, kur tie dalykai, kur jūs mums žadėjote ir natūralu, dažniausiai dar po burbulų būna toksai atšokimas. Tai aš nenustepčiau, vėlgi nesu reitingų specialistas, bet mano galva šitoje vietoje dabar būtent tas ir vyksta. Ir jeigu kažkada greitai neįvyks kažkokio tai stebuklo ar valdžia kažko labai gero nepadarys, tai daugelis žmonių gali kelti klausimą, kuo, tarkime, ta jūsų profesionalų vyriausybė skiriasi nuo tų visų kitų vyriausybių, ar kuo šitas jūsų Seimas geresnis už kitus Seimus. Pone Belinio, kas tas stebuklas galėtų būti jūsų manimu? Aš manyčiau, kad stebuklo pagrindas turi būti aiški strategija veiklos. Ir, tai yra vyriausybės planas, ko ten dar reikia. Yra vyriausybės planas, tam tikri dalykai gyvendinami, tarkim, tie patys alkoholio draudimai. Taip. Išties aš sutikčiau su pono Šileno versija, kad ko gero jie neturi savo asmeninių kažkokių tai vykdymo planų, jo jie vykdo tarsi kažkieno užsakymus. Uh-huh. Ir tai, kas parašyta, yra, na, gerai, tai yra vyriausybės programai, turi būti tam tikros strategijos atspindys. Bet iš tikrųjų, kai mes žiūrime į konkrečius veiksmus, reformos vykdomas kažkokiose srityse, mes matome, kad jos vykdomos tarsi šokinėjant nuo vieno dirgiklio prie kito dirgiklio, prie to, kas šiandien yra aktualu arba atrodo aktualiu, o ne žinant ir aiškiai suvokiant ir paaiškinant kitiems, kokio galutinio tikslo mes siekiame ir kas įvyks tuo metu, kai mes pasieksime šitą. Kokie etapai turi būti vykdomi, kaip tai turi vykdomi, kokios institucijos, struktūros ir taip toliau. Nieko to nėra. Tiesiog pasako, reikia daryti tą ir daro. O po to pasirodo, jiems jau neleidžiama daryti, pusėtinai padaro ir nieko nepadaro. Na, imkim kitą pavyzdį, ar ne, kuo profesionalai skiriasi nuo mėgėjų. Ir ką ir šita valdžia akcentavo, sako, daug skaičiuosim, daug analizuosim, tikrai 9 kartus pamatuosim. 10... Kaštų naudos analizė garsioji, taip. 9 kartus pamatuosim, 10 pjausim, pritariu, tikrai geras dalykas. Pasakykite, ar bent viena iš tų reformų, kuri buvo įgyvendinta, ar bent viena, kuri nebuvo įgyvendinta, ar matėte kur nors kokią analizę, viešai pasidalintą dokumentą. Štai išeina ministras ir sako, nedarysime sodros įmokų sujungimų, nes paskaičiavome, neapsimoka labai daug smarkiai kainuoja biudžetą. Tebūnie. Kur tie yra pateikti įrodymai, kur tie pateikti skaičiavimai, kur diskusijos galų galės visų suinteresuotų ir bendrai visuomenėje. Ir lygiai taip pat atsiminkim, kaip dar alkoholį. Lygiai taip, tai buvo iš kitos pusės, nebuvo nei skaičių, nei duomenų, buvo kažkokia agit brigadinis veikalas, kad tie, kas ne su mumis, tie prieš mus ir apskritai yra absoliutus blogis ir tokiom raudonom vėliavom, kaip sakant, ant valio visą tai praėjo. Bet vėlgi, profesionalios diskusijos, sugebėjimo atsakyti oponentų argumentus, galų galia oponentų nuomonės priėmimo, viso to nebuvo. Tai nėra profesionalumo galva. Gerai, pažiūrėkime iš kitos pusės. Nėra paprasta turbūt dirbti, įrodinėti ir visuomeniai, ir oponentams Seime, kai pačioje savo frakcijoje neturi pilnavertiško palaikymo, ponė Bielini. Taip, nėra paprasta, bet atsiprašau, nieks gyviau nevarė tenai. Jeigu jie ėmėsi šio darbo,
jie turi jį daryti gerai bet arba pasakyti viso gero. Bet Sauliaus Skvernelio problema tokiu atveju. Tai yra problema, nežinau, Ramūno Karbauskio, visos frakcijos nesusikalbėjimo arba netgi, nežinau, nepalaikymo to žmogaus, kurį paskiria premjero. Dar anksčiau. Iš tikrųjų, tai yra problema labai paprasta. Iš ties, kas tai yra ta partija? Jinai susikūrė arba buvo sukurta, na, pakankamai, na, aiškių populistinių lozungų ir idėjų pagrindų. Išgelbėsim, padėsim, uždrausim ir taip toliau. Mhm. Tai va, rinkinys visiems suprantamų, kiekvienam paprasčiausiam rinkėjų suprantamų tezių. Tai ne vieną pavyzdį tokį turim politinėje istorijoje. Ir kiekvieną kartą tokie atėję į valdžią nieko nepadaro. Nes tai nėra nei strategija, nei programa, nei profesionalus matymas situacijos. Tai yra lozungai. Lozungų pagrindų laimėjo, gavo valdžią, o lozungų dabar reikia atsisakyti, reikia profesionaliai. Bet pusę metų yra labai mažai, sutikite. Nu, ką per tos pusę metų galima įvykti? Pradėtos reformos, gerai, užkabinti tam tikros sritis, aukštojo mokslo, urėdijos. Aukštojo mokslo, aš kaip aukštojo mokslo atstovas sakau, neužkabinta. Apie ką jie kalba? Jie kalba apie sujungimą, atskirimą, panaikinimą, perkelimą. Atsiprašau, tai ne reforma mokslo, tai institucijų pertvarkos. Institucijų kaip aukštojo mokslo įstaigų pertvarkos reforma. Aukštasis mokslas vėlgi strateginio mąstymo apie tai, kokio intelekto, kokio įsilavinimo reikia Lietuvai po 10, 15, 20 metų. Kokia kita karta, su kokia košė galvoja arba su kokiomis mintimis galvoja, jie neateis. Tai vat, sujungus arba atskyrus institucijas, nes aš dabar nesiginčiusiu, gerai ar blogai tai daroma. Tiesiog, tai sujungus atskyrus mes nepakeisime aukštojo mokslo strategijos ugdant naują visuomenę. O dinamika, pasaulio dinamika, pokyčių dinamika tokia, kad dabar reikia iš tikrųjų labai atidžiai šitą žiūrėti. Ir apie tai reikia galvoti. Gerai, bet jeigu mes grįžtam prie tos situacijos Sauliaus Skvernelio, ar ne, ir jo vyriausybės, galbūt tuomet Gabrielius Landsbergis teisingai siūlo premjerui išsigryninti, kaip jisai sako, pasakyti, kas yra kas. Jeigu, tarkim, iš tiesų jisai patiria premjeras savo frakcijoje spaudimą, nevykdyti tam tikrų reformų arba kažko nedaryti, tai gal reiktų tai pasakyti viešai ir tada būtų aišku, kas su kuo ir taip toliau. Jeigu to spaudimo nėra, tai gal tada reiktų irgi viešai pasakyti, kad na, mes negalim kažko padaryti dėl tam tikrų priežasčių. Dabar, ne, kalba apie tai, kad dabar tas toks susipriešinimas tarp lyg yra Skvernelio žmonės, yra Karbauskio žmonės, neaišku, koks yra Skvernelio vaidmuo ir neaišku, koks Karbauskio vaidmuo, jis visiškai neapibrėžia tos tikrosios situacijos. Tai gal čia Landsbergis teisus? Kaip jūs galvojate? Iš kitos pusės pažiūrėti, raskit bent vieną didesnę partiją, kur nėra būtent atskirų stovyklų ir susiskaldimo. Visuomet. Turbūt tam pačiam asmeniui irgi būtų galima pasakyti, gal jūs irgi įsigryninkite, jūs kairieji ar dešinieji. Čia bet kokia didesniai partija, iš tikrųjų galima šitą kritiką skelti ir šito vietoje aš jau sakyčiau, yra labiau politikavimas. Aš sakyčiau, ten kur trys jau galima išskirti. Ir vėlgi, dabar jeigu iš pozityvios pusės pažiūrėti, iš tikrųjų užkabinta, bet klausimas, ar tie užkabinimai bus sisteminiai ir nu, pavyzdys, ar ne? Vat, iš tikrųjų pagarba sveikimo ministerijai pagaliau tvarko Lietuvos geležinkelius. Ar ne? Tai klausimas, ar, tarkime, ta pertvarka bus esminė, tai yra, tarkime, Lietuvos geležinkeliai taps modernė vakarietiška įmonė, kuri galų gale gal šiek tiek pinigų uždirbo, ne tik patiria nuostolius, ar ten bus tik tai, vadinkime, vienos politinės grupės pakeitimas kita politinė grupė. Ir pažiūrėsim, kai jau prieisi iki tų pačių reformų, kad galbūt ten naikinti kokius nors nereikalingus rajoninius skyrius, ar staiga ta reforma nesustos. Lygiai taip pat, kaip buvo su urėdijomis. Lygiai taip pat, imkim, pavyzdžiui, socialinės apsaugos darbo ministerija. Na gerai, priėmė šitą darbo kodeksą, kaip ir tą vieną darbą padarė, bet aišku, jis realiai buvo padarytas praeitame Seime, bet pažiūrėkim, kas iš esmės šneka apie svarbiausius iššūkius, tarkime, pensijų sistemos iššūkius. Kas apie tai šneka? Ar apie tai šneka ministras? Ne, tai yra, mes turime biudžeto finansų komiteto pirmininko nuomonę ir dar turime, man atrodo, premjero patarėjo nuomonę, kurios vos ne kažkokia savo politika vysto, pradeda šnekėti apie tai, kad reikėtų atsisakyti antros pakopos pensijų fondų, kažką tai uždaryti, kažką tai nacionalizuoti, kai pradeda šnekėti su ministru, pavyzdžiui, finansų, sako, ne, mes to nedarysim, čia tų atskirų žmonių nuomonė. Tai mano galva tam tikras, va, tai sakau, tas įkaitiškumas ar buvimo įkaitų situacija atsiskleidžia tu, kad dažnai neaišku, kas iš tikrųjų už ką yra atsakingas.
Tai turbūt ne tik tai neaišku, neaišku apskritai, kas kam vadovauja ir, ir kas tos galutinius sprendimus priima. Ponia Bielinė, jūsų manimu, Ramūno Karbauskio vaidmuo apskritai dabar jau nebelabai matosi toje viešoje ir dvejais lik niekur nesireiškia po tų visų skandalų, kaip čia suprasti. Na, aš manyčiau, čia yra jo charakterio savybė. Greičiausiai jisai, sakant, labai karštai ėmėsi reikalo, jam pasisekė, jisai ant balto žirgo, viskas tvarko ir staiga vieną kartą nukrito, antrą kartą nukrito ir čia žmogus. Atsibodo, jo, va, žinot, kaip, kaip, kaip darželėje mažam vaikui, nu, jeigu vienas su jo nedraugavo, kitas su jo nedraugavo, tai jis namė sako, aš neįsiu į tą darželį, man ten neįdomu, ten blogi visi. Taip, čia, manau, tas pat, čia yra charakterio savybės. Bet jis, man, čia laikinas toks jo atsitraukimas. Iš kur aš žinau, aš, žinot, aš tai, ne iš to darželio. Jo, iš to darželio. Gerai, tai pabaigai, kaip čia tie reitingai ir pasitikėjimas vyriausybė gali keistis ateityje jūs man? Viskas priklausys nuo to, kaip jie įvertins situaciją, kaip objektyviai ir kaip blaiviai pažiūrės į save. Ir jeigu jie na, įvertinę, pabandys vis dėlto ištaisyti teisingai, tvarkingai, viešai ir skaidriai veikti ir ištaisys tas klaidas, jo, jie pakils, reitingas jų pakils. Bet jeigu jie ir toliau tęs tą pačią istoriją, ant to pačio arklio, kalbėdami, kad mes profesionalai visi kiti išdavikai, na tada... Viso gero. Aš tai kitko bijau, ne tiek gal tie paties reitingo kritimo, kiek kokių veiksmų bus imdasi, kai tie reitingai dabar pradėjo kristi. Ko aš bijau, tai kokio nors parodomosios akcijos prieš kas nors. Ar prieš kokią nors vieną, nežinau, gyventojų grupę, ar verslo grupę. Ir, aš, ir tarkim, vėlgi atgimsta kalbos apie valdiškas vaistinės arba kažkas ten milžiniškas baudas. Tai ko aš labiau bijau, kad pamatė, kad šitie reitingai krenta, imsis kokios nors parodomosios akcijos, kuris skaudžiai atsilieps, tarkim, arba žmonėm, arba mokesčių mokėtojams, arba tiem ir tiem. Tai va čia būtų mano didesnė baimė. Tai jeigu netgi jie neplanavo to daryti, tai jūs dabar jau užvedėt ant kelio jos. Gerai, ačiū už pokalbį, dėkui. Dėkui. Šį pokalbį galite matyti portale lrytas.tv ir skaityti portale lrytas.lt. Iki pasimatymo rytoj.